Įsitikimas koks finaliniams rungtynėms? Kaip finaliniams rungtynėms. Reiškia, nepavyko ne viena iš komandų laikė visos serijos įgyti kažkokį pranašumą. Ir kaip esu nekartą minėjęs, dar turbūt po naujų metų, kad greičiausiai finaliniai serijoje spręs viską namų salės pranašumas. Ir sezono metu mes jį įgyjom ir bandysim išnaudoti rytoj. Kaip dabar sudėtis komandos, matome, kad Artūras turbūt nežais? Artūras nežais, Artūrų sezonas baigtas, na, o visi kiti sveiki. Džiaugiuosi, kad Kenono trauma nebuvo tokia rimta, kaip atrodė iš pradžių, ir jisai aišku. Sakyčiau, kad ne visi užsieniečiai taip rodo tokį charakterį, kad ir susižeidęs, jisai veržės į aikštę. Ir, na, mes pilnai pasiruošę, laukiam žalgiriečių ir bandysim laimėti, apginti titulą tą, kur laimėjom pernai. Kokie veiksniai gali tapti lemiamais, na, finalinėse rungtynėse, žinant, kad jos liko vienintelės ir sezonas baigsis? Na, manau, vėlgi, kaip ir Kaune, sakysim, tai yra mikrodvikovos tarp žaidėjų aikštelė ir, sakysim, tas mikrodvikovas turi įjungti į komandos rezultatą, bet vis tik aš įmėsiu tau 10, tu įmėsi man 5, aš atkovosiu 3, tu atkovosi man 1. Va šitos mikrodvikovos tarp žaidėjų išspręs, kas yra kas. Kažkokių strategijų nieko nebeprikursi, laiko nėra. Ir, sakysim, mes žinom, kaip nuluptų žalgiriečius, kaip kokius derinius jie žaidžia. Mes žaidžiam ant minimum derinių vien dėl to, kad neblaškyt komandos, žalgiriečiai žino puikiai. Ir viskas vėl sprendžiasi viens prieš vieną, vyras prieš vyrą. Ir tą reikia įrodyti. Na ir žiūrėsim, kas yra charakteris. Katra komanda turi kietesnį charakterį. Šeštose rungtynėse Tadas Klimavičius jau buvo sąlyginai uždengtas, nebuvo toks aktyvus kaip visoje serijoje. Ar pradėjo veikti čia gynyba, ar tiesiog, na, pačiam Tadui nesisekė? Na, mes Tadui skiriam išskirtinį dėmesį, nes jisai vienas iš tokių svertų Žalgirio komandui. Labai priklauso, ar jis žaidžia gerai ar blogai. Ir mums pavyko jį sustabdyti, bet mums nepavyko kitų žaidėjų sustabdyti. Ir manau, truputėlį palūžom ir psichologiškai. Ir likus 5 minutėm rezultatas buvo lygus 63-63. Viskas kaip ir atrodė dėliosios paskutinėse minutėse. Deja, Žalgiris spurtavo, sakysim, net tokios sėkmės atveju. Atkovojo tokių kamuolių, kurie buvo netgi arčiau mūsų žaidėjų ir sėkmingai įmetė porą kartų ir tritaškį iš Alengą. Ir mes tuo pačiu, norėdami greit atsakyti, mums nepavyko ir aš manau, tuo metu įvyko lūžis, kai likus 4 minutėm iki galo rungtynių buvo toks jautėsi emocinis nuosmukis ir nesugebėjom atsikelti. Aišku, tada žaidėjai kažkur pradeda reaguoti teisėjų švilpukus. Aišku, dalis švilpukų galėjo galbūt ir kitokių, bet mes pretenzijų teisėjams nereiškia. Paprasčiausiai reikia patiems žaisti gudriau, geriau ir niekada negali atiduoti, kaip mokinu savo krepšininkus, į teisėjų rankas pergalės sprendimus, ar tai geri ar blogi teisėjai. Ne tame esmė. Aišku, žiūrovai halėje daro didelį spaudimą ir ne visada teisėjai gal būna, na, dažnai paklūsta tokiam spaudimui, daugiau simpatijų namų komandai, bet tikiuosi, kad Vilniuje to nebus ir mes galėsim išsiaiškinti grinai krepšininkai, Žalgiris ir Rytas. Treneriai, prieš paskutinės rungtynės pasirodė informacija prieš šeštasias, kad tai 3 žaidėjai kažkur užsisėdėjo prieš rungtynės keletą dienų. Kaip jūs vertinat tokį? Na, nevertinu teigiamai, bet garantuoju iš savo žaidėjus, man teko su jais kalbėti. Po to, aišku, aš irgi tik sužinojau po to. Viskas nebuvo taip, kaip buvo ir aš tikiu jais, kadangi mes neturėjom 1,5 metų problemų, nei su užkulisinė veikla, sakysim, su mažytė tokia gal problema. Milošvičiaus, kuris vairavo išgėrę salaus ar ten kažkokio kito lengvo gėrimo, kadangi 0,7 promilės ar kiek buvo, tai yra 1,5 bokalo alaus, tai nėra didelis kiekis alkoholio. Bet vat, tai vienas atvejis per 2 metus, o šiaip aš tikiu žaidėjais, jie buvo
į Berods pramogų bankę ir pusę 8 vakaro išsiskirstė namo ir nebuvo naudotas nei alkoholis, nei kaip parašyta. Aišku, visada parašymai yra pagražinti ir viskas tvarko, manau, tuo klausimu, aišku. Gal geriau tokiu metu laiką leisti namuose ir panašiai, bet čia matot, kiekvienas žaidėjas tą jaučia individualiai, ar jisai gali iš vakaro paprastai užmigti, ar jisai skaito knygą, ar jisai žiūri televizorių, čia yra normalus reiškinys, man svarbiausia, kad jie 11 būtų lovose, kad susikauptų, tas buvo padaryta ir nemanau, kad tai buvo priežastis mūsų pralaimėjimo, kad tie trys vyrai kažkur buvo nuėję.